Oi, kokia graži diena šiandieną. Saulė šviečia už lango. Mūsų virtuvė rytais atrodo tvarkinga. Nes su Vilhelmu sutarėm to klausimu, kad labai nesmagu ryte ateiti į virtuvę, kur kriauklė pilna neplautų indų, nešvari. Tai dažniausiai Vilhelmas iš vakaro visą laiką sutvarko. Aš išgersiu stiklinę vandens. Ir čia yra mūsų vitaminai, kuriuos taip pat ryte geriu ir aš ir Vilhelmas. Šitie yra mano. Čia yra besilaukiančiom ir maitinančiom. Toliau mes abu, beje, aš esu ne viena. Aš esu su kenguriuku. Taigi mes su Vilhelmu abudu geriame spiruliną, kurios jau beveik nelikę, reikės nusipirkti. Tada žuvų taukai. Ir čia Emiliuko vitaminas D, kurį reikia duoti kasdieną po 5 lašelius. Tai gal nelabai gražiai atrodo, bet visus vitaminus aš laikau čionais po ranka, kad nepamirštume. Bet gal reikės nusipirkti kokią dėžutę, kad gražiau atrodytų. Žinokit, aš visada labai gerai pagalvoju prieš išmetant šiukšles. Ar ten pataikiau, ar gerai sulanksčiau, nes Vilhelmas ir taip mane labai kritikuoja. Tai pas mus yra dėžė plastikui, dėžė popieriui, dėžė maisto atliekom. Štai tenais stovi kibiras, kur dedam butelius, skardinės. Šalia negražiai labai atrodo, reikia išmesti, nes jau nebetelpa. O tuos butelius dar po to reikia išrūšiuoti prie konteinerių, kur spalvoti, kur nespalvoti. Nu, Emilis visai nuotaikoje pasidaryti outfit of the day. Tai čia yra Gap kelnytės. Toliau tako ilgom rankovėm maikutė. Ir pagaliau jam tinka šitas megztukas, kurį mes su Vilhelmu pirkom dar, kai Emilis nebuvo gimęs. Tai yra rankų darbo megztukas, pirkome Kauno senamiesty suvenyrų parduotuvėje. Pažiūrėkit, kokios mielos sagutės. Čia katinai, čia katinai, čia katinas ir čia katinas miega. Nu, išėjom su Emiliu pasivaikščiot. Aš dar negėriau kavos, kadangi 11 valandą susitinkame su kita mamyte. Ir išgersim kavos kartu. Galiu parodyti, kur mes metame šiukšles ir jas rūšiuojame. Tai kieme stovi štai toks tenais pilkas namukas. Ir mes dabar atsidarysim dureles. Prie raktų štai toks magnetukas yra. Pridedi magnetuką ir duris atsidaro. O čia galima ir užtrukti. Nes reikia žinoti, kad čia maisto atliekos, čia ne maistas, čia plastikas, ten popierius, o tenais yra stiklo konteineriai ir viename spalvotas stiklas, kitame nespalvotas stiklas. Gerai, eime, keliaujame į miestą.
Emilis dažniausiai vežimėlė užmiega, bet dabar į mane žiūri dvi didelės akis ir nepanašu, kad jos labai norėtų miegelio. Aš anksčiau visada išeidavau su vežimėlio krepšiu, bet dabar vežuosi visada tokią kuprinę ir man daug patogiau. Daug lengviau nešti ir daug paprasčiau grįžti namo su vaiku, jeigu būnu viena išėjus už namų. Nes kuprinė ant pečių, vienoje rankoje Emilis, kitoje rankoje raktai nuo namų. Daug paprasčiau. Na, man labai tai patogu. Nu ir aš netyčia užėjau į Zarą ir aišku, savo šį bei tą nusipirkau. Bet žinokit, Zaroj tokios nuolaidos, kad aš jau Vilhelmui rašau žinutę, ar jam nieko nereikia iš Zaros ir kalbinu ryt su manim eiti apsipirkti. Taigi, čia yra tamsiai mėlynos kelnės iki kauliukų, jos vadinasi Čino, kainavo 13 eurų. Ir tiek pat kainavo tokia suknelė lengva. Jinai užsisega per priekį, man pavasarį ir vasarą apsivilkti. Nu, labai norėčiau aš būti ir minimalistė, ir zero waste, ir veganė. Nu, bet prigimtis tokia, kad kartais norisi kokios keptos vištos ir spintos pilnos gražių rūbų. Mes kiaulienos beveik nevalgome, bet kaip tyčia šiandieną turime kiaulienos filė, kurią bandysime pamarinuoti štai šitame sojos pupelių padaže, kurį pirkome azijietiškų produktų parduotuvėje. Tai aš dabar supjaustysiu šitą mėsytę, užpilsiu padažo ir toliau jau grįžęs improvizuos Vilhelmas, nes jisai norėjo kažką iš jos gaminti. Nu, įdomu, kas čia per padažas. Pauostysiu. Kvepia labai skaniai ir pagal kvapą netrodo, kad bus aštrus. Labai įdomu. Tai dabar sudėsiu visą mėsytę čia. Užpilsiu padažiuką. Tai va, uždengiau viską plėvele ir dabar dėsiu į šaldytuvą. Ir šita mėsytė nekantriai lauks Vilhelmo grįžtant namo. Na, aš pasidarysiu savo pagaliau kavos. Gal pavyks ramiai išgerti? Ne, Emiliukai? O šiaip tai iš tikrųjų tai aš dar beveik nieko ir nevalgiau. Na, tik tai ledų, kai buvom su Emiliu išėję pasivaikščiot. Grįžus porą trapučių. Bet dabar jau truputį tingiu kažką savo gamintis, o ir Vilhelmas grįžo už poros valandų. Tai kartu vakarieniausime. Ką norėjau dar papasakoti apie rūšiavimą. Ant to namuko durų yra ženkliukas, kad jūs stebi vaizdo kamerą, kad neprirūšiuotumėt to, ko nereikia. O ir šiaip čia labai sunku bet ką išmesti. Jeigu turit kokį didesnį daiktą, ar, sakykime, televizorių, ar kokį baldą, tai tu negali jo tiesiog palikti kažkur prie konteinerių. Arba reikia važiuoti ir palikti daiktą prie specialiai tam skirtų konteinerių, arba tiesiog bandyti jį parduoti. Ir dauguma žmonių taip ir daro. Todėl čia labai populiaru pirkti kokį padėvėtą daiktą, ar šiaip kokius indus. Yra pora svetainių, kur tai daroma, o dar mes taip pat kartais naudojamės Facebook Market, Facebooko prekyvietė.
esam šį bei tą ir mes nesupirkę. Kavą aš geriu štai tokią, be kofeino, bet ne todėl, kad maitinu, o tiesiog pastebėjau, kad po kavos nelabai gerai jaučiuosi, o šita man visai tiko. Ir įsipilsiu pieno dar, be laktozės. Žodžiu, kava be kofeino, pienas be laktozės. Kas toliau? Spintelės revizija. Tėtis grįžo labai alkanas ir valgo viską iš eilės, bet dabar Vilhelmas gamins. What are you going to cook, Wilhelm? Korean barbecue pork. O. Ką Emilis galvoja apie kiaulienos barbecue? That's his answer. Oi, Emilis nori išsilaisvinti. Viskas, vakarienė paruošta. Vilhelmas ant viršaus dar uždėjo kalendros. Šiaip šviežios aš negaliu pakęsti, nes man primena indų ploviklį, bet šaldytą štai tokiam pavidale valgyti galiu. Ir ryžiai. Šios dienos šefas Wilhelm Nürberg And Emilis. ir Emilis. Štai tokia mūsų romantiška vakarienė. Kol Emilis nepradėjo rėkti. How is the meat? It's good. Ir aš irgi paragausiu. Nuskanu. Nuskanus. Kaip į sveikatą beje? How do you say it? Skål. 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 Švediškai. Tėtis maudė Emilį. Pažiūrėkit, koks puikus išradimas. Nu, turbūt mes ne vieninteliai taip sugalvoja. Šitas čiužinukas dedasi šiaip ant vystymo lentos, bet jis puikiai tinka į vonią. Labai labai patogu. Visai neskauda nugaras ir lėliukas neslidinėja. Emiliukai! Emilį! Emilį! Tai žinokit, dabar yra 9 vakaro ir mes su Vilhelmu užsimanėm kokteilio. Bet ne bet kokio, o sveikuoliško su kefyru. Tai įdėsiu 1 bananą, kefyro 1,5 stiklinės, šaldytų mėlynių ir kadangi medaus neturim, tai šiek tiek šviesaus sirupo. Nuskanumėlis. Aš dar į savo įsidedu šiek tiek druskytės. Nežinau, gal keista, bet man taip labai skanu. Tėtis mėgdo Emilį. Visada su muzika ir šokiais.